Sveiki visi sugrįžę į Jonopolis kambarėje dirbtuves. Šiandien norėčiau apžvelgti labai aktualią temą, kadangi pavasaris ne už kalnų, tiksliau šią savaitę, kas mane labai džiugina, norėčiau pašnekėti su jumis apie kambarinių augalų dauginimą. Šiandien peržvelgsime tam tikrų kambarinių augalų rūšių dauginimą. Jeigu jums patiks šitas video, galėsime pratęsti ir padaryti antrąją dalį ir pakalbėti apie dar įvairesnių kambarinių augalų dauginimo būdus. Todėl, nieko nelaukdami, pradėkime. Pirmiausia, peržvelkime vieno iš paprastesnių kambarinių augalų, kuris yra gan dažnas kiekvieno mūsų namuose. Tai yra zamekulkas, arba pinigų medis, kitaip vadinamas. Aš žiauriai mėgstu, jis mano vienas pirmųjų kambarinių augalų. Ir nepatikėsit, bet šitas visas didelis augalas išaugo iš vieno lapuko. Tuo momentu, tai yra prieš 4 ar 5 metus, kai gyvenau Anglijoje, vaikščiau po kambarinių augalų skyrių ir radau vieną nukritusį lapuką zamekulko. Ne, tikrai iš karto sakau, aš iš parduotuvių neimu vaikučių, kaip kiti žmonės mėgsta, man asmeniškai labai nemalonu, juk kiekvieną kartą, kai atėjai į kambarinių augalų parduotuvę, noriu įsigauti kuo gražesnį ir sveikesnį augalą ir man žiauriai nepatinka, kai žmonės vaikšto ir raško tos augalus ir dedasi savo kišenį. Taigi, grįžkime prie dauginimo. Tai jį galima dauginti labai įvairiausiais būdais. Vienas iš paprastesnių, kaip ir minėjau, tai tiesiog nugnybti lapuką ir įstatyti į drėgną žemę. Lygiai taip, kaip padariau čionais. Tuoj parodysiu. Tai tiesiog nežinau, ar jūs gerai matote. Čia yra paprasčiausias zamekulko lapukas. Viskas įkištas į žemę, palietas. Ir aš jį stengiuosi lieti vos ne kas antrą dieną. Stebiu, kad žemė būtų nuolat drėgna. Ir jau po kokio gero mėnesio pas mus turėtų išlysti bulvytė. Bulvytė tai yra iš šio lapuko apačios pradės augti tokia maža bulvytė, kurie kaupsis visos medžiagos, vanduo ir iš tos bulvytės po kiek laiko pradės augti šakelės. Tai yra vienas mano mėgstamiausių dauginimo būdų, nes jis nereikalauja kažkokių specialių priemonių ar įrankių, yra be galo paprastas ir veiksmingas. Su ne kiek kartų kišau tos lapelius, iš tarkim 10 lapelių 9 tikrai prigyja. Tai kad tikrai siūlau pabandyti, paeksperimentuoti, žiauriai smagu stebėti, kaip viskas vyksta ir kaip augalas evoliucionuoja nuo tokio lapuko iki tokio augalo. Tęsiant dauginimo būdus su lapukais, taip pat norėčiau peržvelgti kitą pinigų medį. Čia yra angliškai tariant zizi plant, lietuviškai tas senasis storlapis, storalapis. Esu girdėjusi įvairiausiai vadinant draugystės medis, šeimos medis, pinigų medis. Esmė tame, kad jis labai labai gražus kambarinis augalas. Galbūt į medį kol kas dar nelabai panašus, bet jau kaip matot, stiebai jau yra truputėlį sumedėję. Ir kaip jie dauginasi? Dauginasi labai panašiai, kaip ir zamekulkas. Tai paprasčiausiai užtenka nuimti paprastą lapelį nuo šakelės. Arba tos galima paimti tą pačią šakelę. Čia jau priklauso nuo jūsų įnorių. Aš asmeniškai esu dauginusi iš lapukų, ir jeigu jūs gerai matote, čia yra keletą nukritusių lapukų. Tiesiog, nežinau, augalo gyvavimo metu, kai laiščiau ar užkabinau ar kas ir nukrito tie lapukai ir kuo puikiausiai prigijo ir auga toliau maži vaikučiai. Koks dauginimo būdas? Tai svarbiausia, lapuką nuplėšti gražiai ir tvarkingai, kad nenusirautų pusę lapų, nes tada jums nieko nesigaus. Geriausia nuplėšti nuo pat koto atsargiai po truputėlį judinant ranką ir paprasčiausiai smeigti į žemę. Vėlgi, aš laistau panašiai kaip zamekulka, bet ne taip dažnai. Nes storalapis nelabai taip stipriai mėgsta drėgmę, jis yra sukurentas, tada mėgsta sausesnę pusę, kuo puikiausiai auga apie jį pamiršus ir palaišius kartą į mėnesį jis jūs kuo puikiausiai auks. Tai šnekant apie tai tikrai rekomenduoju išbandyti ir įtraukti į savo žalėją šeimą, nes yra puikus, gražus augalas vertas dėmesio. Taip pat, jeigu nenorite ir bijote dauginti iš lapuko, ir tai žinoma, yra ilgas procesas, tai užima laiko. Pas mane yra
dar daugiau vaikučių išaugusi būtent iš šito paties medžio ir iš tokių pat lapukų. Bet jeigu norite, kad viskas vyktų kiek greičiau, galite paprasčiausiai nuimti šakelį nuo medžio ir įsmeigti ją į žemę ir jau jums po kokio gero mėnesio jinai išsišakos ir auks kaip naujas savarankiškas augalas. Tad siūlau pabandyti. Dar vienas sukulentas, kuris man yra be galo gražus, tai yra dovana nuo mano mamos. Tai yra zebra, zebras, kitaip sakant, zebra plant angliškai arba havorfija. Tiksliau, havorfija fasciata albino. Nežinau, ar pasakiau tai teisingai, bet tikiuosi, kad bent truputėlį pataikiau. Gan paprastas sukulentas, gražus, nereiklus, su labai stančiais, gražiais lapais, pažiūrėkit, kokie gražus raštai. Tiesiog neįmanoma nepastebėti tarp kitų augalų. Ir koks įdauginimo būdas, tai vėlgi norėčiau paeksperimentuoti ir galbūt padaryti kažkada video, nuraškius vieną lapuką ir įkišus į žemę. Nesu tikra, ar tai suveiktų. Galbūt galite man komentaruose pasakyti, jeigu žinote, ar tai suveiktų, tai parekomenduokit, būtinai pabandysim, eksperimentuosim. Bet paprasčiausias įdauginimo būdas, tai kaip matote, čia nėra vienas augalas, čia yra daugybė jo vaikučių, kurios tiesiog išėmus iš vazono galima įkišti į naują mažą vazonėlį ir turėti naują mažą augaliuką. Paprasta, lengva ir lygiai taip pat galima dauginti daugybę kitų įvairiausių kaktusų. Trūdžiai. Lygiai taip pat galima dauginti ir kitus įvairiausius kaktusus su vaikučiais. Tuo čia turiu pavyzdį. Kaip tarkim, čia nais vazoniukas su įvairiausių kaktusiukų vaikučiais. Tai kaip matot, žiūri paprasta, žiūri lengva ir jie auga, džiugina ir tikriausiai negreitai bus dideli ir gražūs augalai, bet pakentėti ir pasidžiaugti mažais augaliukais visada smagu ir verta. Dar vienas augalas, apie kurio dauginimą šiandien norėčiau pašnekėti, tai yra tradeskantė. Tai irgi vienas iš tų kasdieniškesnių augalų. Esu jų daugybę mačius ir jų porošių yra labai gražių, kaip ir prieš tai minėtas zebro plantas augalas. Lygiai taip pat yra ir dryžuotos tradeskantės. Tai yra šis augalas mano iš nugaros. Matote, jis gan vešlus, gražus vijoklis. Pas mane, kadangi yra šiauriniai langai, tai žiemą jie pas mane labai subloksta. Bet vos tik atėjus vasarai vėl išleidžia daugybę, daugybę gražių lapų. Ir kaipgi jos dauginti, o tai yra be galo paprasta, tai tiesiog reikėtų nupjauti vieną šakelį, galite, kad ir 10 skirtumo nėra, bet svarbiausia, kad šakelė būtų per vidurį tarp kelių nupjauta. Nežinau, kaip vadinasi, ne kelias, tos rievelis, tarp lapukų žodžiu. Įkišus jie į žemę, po keleto savaičių net jau išleidžia šakneles. Ir žiūrėkit, iš tokio didžiulio augalo aš su pridauginus daugybę mažų augaliukų, kurie džiugina mano namus. Tai pavyzdžiui, šis augalas ir štai jo yra vaikutis, kuris paprasčiausiai auga kaip jo mama. Džiugina ir jau po kokių 2 metų jis bus lygiai tokio pačio didumo kaip ir šitas motininis augalas. Šitas augalas taip pat yra išaugintas iš tokios vienos šakelės, kas yra neįtikėtina man ir žiauriai smagu matyti, kaip jis auga ir keičiasi. Ir tikiuosi vieną dieną šitas užaugs toks pat didžiulis. Juos prižiūrėti labai paprasta. Pas mane šitas augalas yra taip pat vienas pirmųjų. Numarinti jį buvo labai sunku, nors pradžioje aš tikrai nebuvau puikiai gėlių augintoje. Bet, o žiūrėkit, šitas nesenai kištas į žemę pradėjo leisti vaikutį. Štai čia, nežinau, jūs matot. Štai čia žalias vaikutis. Nelabai fokusuoja kamerą, bet įsivaizduojate. Tai juos prižiūrėti žiūri lengva, palaistų kartą į savaitę, žiemos mėnesiais, vasaros galbūt, kartais papurškiu, važiemą papurškiu daugiau, vasarą palaistų truputėlį dažniau. Ir jie kuo puikiausiai auga ir džiugina mano akis. Tad rekomenduoju pabandyti ir mėgautis savo augalais namuose. Kitas kambarinis augalas, kurį norėčiau paminėti šiame video, yra gražus vijoklinis augalas, anglai vadina jį potos. Ir amerikiečiai, bet lietuviškų pavadinimų žinau, kad neatsimenu dabar, aš daugybę augalų žinau angliškus pavadinimus, kadangi daugybę vaizdelių stebiu anglų kalba, dėl nesupykite, jeigu ne visų žinosiu lietuviškus pavadinimus. Štai šneku apie šį vijoklį, matote, be galo gražus,
labai graži lapų spalva. Ir juos be galo lengva pažiūrėti. Jis vienas iš mano, šitas nėra mano pirmųjų augalų, bet kiek esu mačiusi video YouTube, tai visi sako, kad tai yra puikus augalas pradedantiesiems. Tai jeigu dar nepradėjote auginti augalų ir norite pradėti, tai siūlyčiau pradėti nuo tokio augalo. Jis yra be galo gražus, labai gražiai atrodo ant lentynos visas tas ilgas jo vijoklis. Ir juos šiauri lengva dauginti. Kaip matote, jo šakelė buvo nupjauta, tai aš nupjoviau. Ir kaip matote, jis jau leidžia naują šakelę, kas yra be galo smagu. Ir kaipgi aš dauginau šitą augalą. Taigi matote, tarp kiekvieno lapelio yra labai didelė erdvė. Ir prie kiekvieno lapelio yra šaknelė. Yra šaknelė, tai čia, jeigu matosi gerai, vos ne prie kiekvieno lapuko. Tai kaip jį galima dauginti? Galima nupjauti paprasčiausiai tarp lapukų ir visą tai sukišti į vandenį. Ką aš dariau, tai nupjoviau tarp dviejų šitų rėvelių ir įkišau jas visas iš tai tokį stiklinį indą. Pilną vandens pripyliau, vos ne kaip akvariumus gavosi ir jie pas mane tenais buvo apie 2 mėnesius. Po tų 2 mėnesių jau šaknis užaugo didžiulis, labai gailiuosi, kad nesulaukiau, kol pradėjau filmuoti video ir įsodinau į žemę. Bet štai kaip atrodo įsodintas naujas augaliukas. Jis, kaip matote, augo kuo puikiausiai. O čia, atsiprašau, čia kito vijoklio. Matote, truputėlį kitokios spalvos. Tuoj paimsiu, turiu ir anu. Matote, auga kuo puikiausiai, čia tik aš buvau pamiršusi palaistyti, nes kaip matote, labai mažas vazoniukas ir dar molinis. Molinį labai puikiai praleidžia orą į žemę ir žymiai greičiau išdžiūna žemė vazonus, kai yra molinis vazonas. O kadangi tai yra daigelis iš vandens, tai jis nori truputį daugiau drėgmės turėti šiuo momentu, tai truputėlį apleidau. Bet viskas pataisoma ir kaip matote, jau auga naujas daigelis, bus nauja šakelė. Ir po vasaros, manau, turėsiu gan nemažą vijoklį, kurio galėsiu pasidalinti su draugais. Tai lygiai taip pat buvo šitas palaugintas. Čia kitas vijoklis ir vėlgi šakelis nupjautas, kur buvo po vieną lapuką ir vieną šaknę. Auga, viskas puiku, laukiu daigelių ir nežinau, ar matysis. Štai čia auga naujas daigelis taip pat. Jeigu kils klausimų, kad čia per žalias lazdelės, tai yra trašas. Paprasčiausias būdas, įdedai į vazonėlį trašą, šitą truputėlį išlenda, reikia užkasti truputuką į paviršyje ir laistyti paprasčiausiu vandeniu ir augalai labai jos myli. Bent jau pas mane jie džiaugiasi. Kaip aš vaidinu saldainiukais. Prieš paskutinis augalas, apie kurį norėčiau šiandieną pašnekėti, tai yra rožė, kinrožė tiksliau. Tai yra mano močiutės mėgstamiausias augalas. Pamenu vaikystėje, kai man buvo iki pirmos klasės amžius, mano buvo tai iki 7 metų. Mano močiutė turėjo milžinišką medį, tai yra beveik 2 metrų kinrožė, kuri buvo be galo graži ir žydėdavo milžiniškais raudonais žiedais. Tik pamenu, kad kažkas nutiko, man atrodo, užpuolė kažkokie vabaliukai ar kas. Ir močiutė nesugebėjo išsaugoti tokio gražaus augalo. Todėl ir mano močiutė gyvena kaime, kaip kaime, miestelėje, Švenčionyse. Ir tenais labai sunku surasti naujų kambarinių augalų. Todėl nusprendžiau nustebinti močiutę ir prieš kalėdą surasti jį naują kinrožę. Ir nepatikėsit, neradau nei vienoje parduotuvėje, perėjau visus DEP, Ermitažus, kiekvienas Maksimas ir visur, kur tik įmanoma surasti kambarinius augalus. Ir nieks neturėjo kinrožę. Nežinau, kas per deficitas, bet visi dingo. Todėl, nusprendžiau pati apvaikščyti draugus, kaimynus ir vienas kaimynas, kaip nestebuklas, turėjo kinrožę ir davė man vieną šakelį. Ką aš padariau, tai tiesiog tą šakelį įmerkiu į vandenį, tai vyko gan nesenai, prieš 2 savaitės gal. Tai kaip mato, truputėlį vėluoju su kalėdine dovana močiutės. Bet tikiuosi, kad jinai pridygs ir užaugs ir ką jinai turėtų padaryti, tai vandens nereikia pilti labai daug.
Kaip matot, per keturis pirštus maždaug pilnai užtenka. Ir ta šakelė turėtų išleisti šakneles ir po kiek laiko galima bus statyti žemę ir auks naujas gražus medis. Paprasta, lengva ir smagu. Paskutinis augalas, apie kurį šiandien norėčiau pašnekėti, tai tikriausiai visiems aktualūs kaktusai. Kaktusai mano žalioje šeimoje užima didžiulį vietą ir jau apie kaktusus tikriausiai žinau viską, kas įmanoma. Štai ši opuncija didžiulė yra iš Kipro, kai atostogavau praeito rudenį, užpraeitą rudenį Kipre, ten buvo daugybė tokių didelio puncijų, kurios buvo vos ne medžių didumo. Nu ir taip mane stipriai suvilioja, kad nusprendžiu nusiskinti vieną mažiuką lapuką ir atsivežti į lietų. Tai jis buvo maždaug tokio didumo lapukas, kaip matote, dabar jis jau paaugęs, užsiauginęs dar du vaikučius ir kažkokį vieną keistuolį ilgą, kas man žiūri jokinga ir žiūri smagiai atrodo. Kaip jos daugintis, tai kaip ir visi kaktusai. Tai paprasčiausiai nuraškai lapuką, įstatai žemę, palaistai, viskas. Jie pas jūs auks. Labas. Rokinė. Susipažinkit. Susipažinkit, čia mano šuo Rokis. Kuris yra labai didelis verksnys. Jo. Gerai, eik. Taigi. Tokia linksma nata noriu padėkoti visiems peržiūrėjusiems mano video. Jeigu turite kokių klausimų, būtinai rašykite, klauskite, galbūt turite kokių rekomendacijų, apie ką padaryti man sekantį video, galbūt įdomus kažkoks konkretus augalas. Nesidrovėkite, parašykite, prašau, palaikinkit šitą video, jeigu jums patiko ir buvo naudingas. Ir prašau, pradėkite, sekite mano YouTube kanalą, nes daugybė tokių video jau pakeliui. Tad ačiū irgi.